Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, čia laida Krepšinio zona ir aš jos vedėjas žurnalistas Gediminas Inčiūra. Šalia manęs yra komentatorius Vaidas Čeponis. Sveikas, Vaidai. Sveiki. O nuotoliu kalbame su buvusiu Madrido Real super snaiperiu Rimu Kurtinaičiu. Sveiki, Rimai. Labą dieną. Tai Rimas ir aišku, Žalgirio ir atsimenu Lietkabelio buvo snaiperis. Aš jau neatsimenu, bet kadangi Realas sekmadienį tapo Eurolygos čempionais, pamaniau, kad tai būtų smagiausia pristatyti. Rimai, ar pamenat dar tuos metus, porą sezonų praleistų Reale, tapo atsikį, atrodo, Ispanijos čempionu, ar yra dar kažkių sentimentų likusių, ar džiaugiatės Realo triumfu Kaune? Na, visuvoj, tai jeigu atvirai pasakius, labai tikėjausi, kad Barcelona šiais metais nugalės. Labai iš gerosios pusės nustebino Partizano geras žaidimas, labai nustebino ir vieni iš favoritų netgi manyčiau, kad buvo. Na, žinoma, Olympiakosas, kuris reguliarų sezoną baigė pirmas ir žaidė smagiai ir, sakyčiau, labai koncentruotai. Na, Realo kažkaip šiemet nesitikėjau, kad negali laimėti. Bet turbūt sportas ir yra to įdomus, kad jisai yra nenusakomas ir na, ta pergalė tai buvo tikrai įspūdinga ir sakyčiau, tai vienas turbūt iš geriausių finalų, kuriuos esu savo gyvenime matęs Eurolygos, na, puikus mačas buvo. O kodėl sakot, kad vienas geriausių, dėl to, kad tokia drama buvo ir iki paskutinių sekundžių sprendėsi nugalėtojas, ar tiesiog visas finalas vyko labai atkakliai ir komanda su komanda turėjo ką pasiūlyti vieną kitai? Na, buvo keli momentai turbūt jau kaip visi galvojom, kad Realas jau, ypač kai, jeigu pameta Tavarsas, suklydo iš pokrepšio savo įkoją metį kamolį. Ir tokių kaip ir vilčių buvo tikrai labai mažai ir iš tokios sudėtingos situacijos sugebėjo įsikapstyti Realas. Tikrai dramatiškas buvo mačias. Na, aišku, galime mes prisiminti tuos mačius CSKA, kai Printezės įmetė irgi vienu tašku laimėjo, mes galim prisiminti, kaip mačia, kada Makabis laimėjo, vėlgi prieš tą patį CSKA, kai Tajusas Raisas įmetė paskutinėse sekundėse. Tai buvo daug tokių, sakyčiau, rungtynių, tų finalų, kurie buvo savo įtampą ir tą taškų skirtumą turbūt panašus, bet aš sakyčiau, šitas finalas buvo įdomus kuo, kad jisai buvo toks laisvas ir ta, aišku, laisvė suteikė. Na, man tikrai buvo, sakyčiau, toks kaip, na, visada gyvenime turbūt sakai, gyveni ir mokaisi, kad kaip galima laimėti finalą pastačius 30 minučių zoninę gynybą Eurolygoje. Tai čia buvo toksai, sakyčiau, labai didelis siurprizas. Tuo pačiu tai pagyvino žaidimą, nes dažniau atakavo Olympiakosas iš toli, nes aišku, turint Tavaresą po krepšiu, ten veržtis yra labai sudėtinga. Na, aišku, Realas žaidžia tą savo smagų krepšinį, tai automatiškai, sakysim, tas finalas buvo ir įtemptas, ir taškų skirtumų, kova vyko iki paskutinių, ten tų 3 sekundžių vadinamų, netgi paskutinių metimų, kur Slukas būtų visiškai papuošęs tą finalą, jeigu Slukas būtų įmetęs paskutinį metimą. Tai būtų tada jau maksimumas. O šiaip tai, sakysim, varžybos buvo gražios, smagios, rezultatyvios, na, puikus finalas. Vaidai, daug kas sako, kad nerealu, kad Realas laimėjo toks kalambūras. Tavo manimo, ar stipriausia komanda triumfavo šiemet? Nu, aš kaip Rimas irgi tikrai netikėjau, maniau, kad Realas nepateks į finalą. Jebusėlė nežaidė, Dekas nežaidė, Poirė, Abaldė, Kornely. Na ir tada tai būna, kad mobilizuojasi kiti krepšininkai, žaidžia aukščiau savo galimybių. Tas 18-metis Ndžiaja, kur pradžiai sustabdė Mirotičių pusfinalį ir po to atrodo Mirotičius ir psichologiškai palūžo ir buvo minusinis tose rungtynėse. Dar stebina, kad treneris Čiusas matėjo lemiamų momentų, leidžia aikštę 3 veteranus – Rodrygesą, Jūlą ir Fernandesą. Ir ta zonė gynyba buvo susijusi su tuo, kad jie dažnai buvo aikštėjo, jiem jau sunku vienas prieš vieną
apsiginti ir, kai sako Rimas, neįpratę buvo Olimpiako žaidėjai, kad varžovai aikštė gintusi didžiąją rungtynių dalį, Realas parodė, nu, labai, labai tvirtą stuburą ir kaip tokiose rungtynėse lemia dažnai patirtis, taip ir nutiko, Jūlos lemiamus ir vienintelius taškus pelnė per varžovo ranką, per falo rankas. Kaip tik matome dabar šitą epizodą, gal dar režisieriai pakartos jį ir mano manimu čia Serchio Lulas labai pratingai, nežinau, jūjas labai pratingą metimą išmetė, net jeigu jis būtų nepataikęs, prie jo buvo tuo metu pakilęs Mustafa Falas ir buvo apie 4 sekundės likusios, Tavaresas buvo po krepšiu, tai būtų ko gero nusėmęs kamuolį vis tiek prieš Vokupą ir Papa Nikolau ir buvęs, būtų metęs baudas arba pakartojęs metimo, ko gero matome Tavaresas po krepšiu. Dėl to Sluko metimas buvo sudėtingesnis per du varžovus, nes atsitraukė, atrodo, Hanga nuo Vokupo, kuris buvo nulinis per visą finalo ketvirtą, tiek pusfinaliai, tiek finale nulį taškų įmetė. Trenerį Vaidas paminėjo to super veteranus. Mes Lietuvoje mėgstame jau nurašyti tokius žaidėjus. Joną Mačiulį prisimename, Žalgiris nebenorėjo Jono Mačiulio, Artūrui Milaknį 35 ir jau įsintė iš komandos Žalgiris, bet matome, kad ir vyresni dėdės dar ne tik sugeba žaisti, bet ir diktuoti madas finale. Rudy Fernandesas, Sergio Rodrygesas, Sergio Jujas, jūsų manimų trenerė, ar Lietuvoje nėra tokia kažkia stigma, kad jeigu žmogui virš 32-3, tai jis jau viskas nukaršęs ar klys kažkoks? Na, čia turbūt yra labai individualiai, nes jeigu imant mano, kai žaidėjau tą patirtį, tai aš 34 metų pasirašiau su Madrido Realu. Jie tada tuo metu nežiūrėjo, sakysim, tas buvo laikmetis, kai, na, ar aišku, gal anksčiau, bet, sakysim, Modestas Paulauskas baigė krepšinį 29 metų. Ir, reiškia, jau kai aš atėjau į tą vadinamą didįjį krepšinį, tai praktiškai 32-33 metai buvo kaip ir riba. Na, man pavyko 34 pasirašyti su geriausia Europos komanda, su Realu. Ką norėjau pasakyti? Čia yra individualiai ir aš, pavyzdžiui, kaip mes turim omeny patyrusių žaidėjų, sakykime, na, ta žodis veteranas gal ne visai tinka, tai vat būtent šitie trys žmonės yra tie, kurie atspindi savo lygį, nes jiem nereikėjo, jeigu mes pažiūrėkime Rodrygesą, netgi ir tą Lulą, jiegi nežaidė visą sezoną ten po daug laiko. Jie visą sezoną, išlaikydami savo lygį, treniruočių, aš nežinau proceso, nes nematęs, bet kiek žaisdavo Eurolygoje, Ispanijos čempionatą, jie nedominavo, jie kažkiek tol minučių gaudavo, bet būtent, kada atėjo lemiamas laikas, jie neverkšleno, kad treneris nedavė jam žais, jie nepasiruošė, jie išėjo ir dar kartą įrodė, kad jie yra geriausi, tai yra lygis. Tai yra krepšininko lygis. Ir, pavyzdžiui, turbūt lygit tuos žaidėjus su Lietuvoj, nu, amžiaus sulaukusių žaidėjų, čia yra turbūt skirtingi dalykai, čia yra sunku tą ir padaryti, nes čia labai individualiai nuo kiekvieno priklausomo. Jeigu apie lietuvius veteranus, tai galėčiau priminti tokį, gal pamirštą šiuo laiku, Sergejų Jovaišą, kuris netgi Barcelonos olimpiadui žaidė turėdamas 38 metus, bet mes visada žinojom, kad jam duosi žaisti 3 minutės, tai jis vieną įmes, du kamuolius nugvelbs ir jisai visada stovės savo tą lygį, jam nereikia kiekvieną dieną žaisti ir treniruotis, nes lygis yra lygis. Tai vat spręsta apie Lietuvos veteranus ir čia, sakysim, Ispanų veteranus, čia truputėlį yra sudėtinga. Vaida, kiek tu išvelgi galbūt trenerio Georgijo Barcoko kaltės, kaip ir minėjome, daugiau nei 30 minučių turbūt jų varžovai gynėsi aikštės gynybą ir nesugebėjo gal kažkaip lankščiau pažiūrėti ar pasiruošti iš karto tam, nes Realas ir pusfinalyje daug to rėmėsi ir, pavyzdžiui, Tomas Vokupas 0 iš 5 tritaškių, čia tiesiog pasiteisino Realo rizikos, ar galbūt Barcoko reikėjo lankščiau ir tą patį, dar paminėsiu vieną atvejį, Kananas pirmame kelnyje suleido gal 3 tritaškius, antrame ketvirtyje net buvo leistas į aikštę. Taip, Barcokas pasižymė netradiciniais keistais kartais keitimais, kai matome reguliariame sezone, pirmą kėlinį žaidžia vieni 5 žaidėjai, antrą kėlinį kiti visai 5 žaidėjai, bet pasiruošę buvo Olympiakos, aš mačiau, jie puldavo dažniausiai dviem būdais, arba darydavo žaidėjų persvarą krašte prieš zoninę gynybą, arba to iš vis senų būdų, kai vienas stovėdavo ant būdų metimų linijos. Ir Vokapas laisvas nepataikė. Aš manau, kad jie buvo pasiruošę ir gal
kai kurie voka pasitampos net laikės, gerai gynėsi, ypač pusfinaliai, bet kai tu nemeti krepšį ilgą laiką, paskui jau sunku pataikyti. Aš nesakyčiau, kad jie nebuvo pasiruošę, jie normaliai puolė. Treneri, jūs, man atrodo, Chimkose prasilenkėte su Bardzoku. Ar jūs, akimis, nelaimėjo šios dvikovos finale būtent Čiūsas Mateo, kur irgi visi kritikavo prieš finalo ketvirtą, netgi prieš atkrintamasis, bet matome, kad su savo to drąsiu sprendimu aikštės gynyba turbūt ir laimėjo, kitaip vargi būtų sugebėjęs tą titulą parvežti į Madridą. Mateo padarė gerą sprendimą, nes jeigu tu nori, reiškia, treneriai analizuoja vieni kitus ir jeigu tu nori kažką padaryti ypatingo, tu turi ir tą sprendimą priimti tokį, sakysim, neįprastą, ką ir padarė su zoninė gynyba. Jeigu jūs pamenat, su Barcelona irgi trečio kėlinio pradžioje, nežiūrint į tai, kad turbūt pirmam ketvirtį Barcelona įmetė iš šešis tos tritaškius, jisai pradėjo su dviem pirmom gynybom aikštė ir abu polimai Barsa irgi užstrigo. Tai reiškia tą, kaip jis pabandė, bet aš pasakyčiau, mes galim taip sausai kalbėti, zoninė gynyba, ne zoninė, bet jūs pažiūrėkit, toj zoninėje gynyboje ir būtent tie veteranai, kokiu aktyvumu jie dirbo. Kiekvienas žaidėjas, kuris turėjo kamuolį, turėjo prieš save tris žaidėjus. Ir nežiūrėt, kaip toli tas pasas nueidavo, vėlgi būdavo trys žaidėjai prieš žaidėją su kamuoliu. Na jau nekalbu, jeigu vienas iš jų suklysdavo, kaip greitai jie susirantuodavo, pakeisdavo ten gynybinės pozicijas, bet niekada nebuvo nei vieno laisvo. Visi metimai, na, buvo gal keletas metimų laisvesnių iš kampų, bet visi metimai praktiškai buvo, tarp tokio laisvas, nelaisvas, kas, aišku, apsunkina pataikymą. Kita vertus, labai neblogai pastebėjot, gal pritrūko truputėlį, nes Barcoką aš žinau, kokią radau komandą po jo, nes man, teko pakeisti jį Chimkose ir žinau, kokį stilių ką jis propaguoja ir kokios vertybės. Tai tokio jisai labiau išsiskaičiuoja, susidaro tokią schemą, kokią schemą jisai žais, kaip ir Vaidas minėjo. Ir vat kartais ne tokiem neįprastiems sprendimam reikia neįprastų atsakymų. Ir aš manau tikrai, kad galėjo įsileisti ir žaidėją, kuris gali pataikyti iš tritaškio, bet jisai laikėsi savo tos schemos, na ir kai matėm, aišku, Valkupas ir taip, jis nėra, turėjo labai gerą sezoną, bet jis nėra toks metikas, kuris galėtų bausti komandą tritaškiais. Dabar turime padaryti trumpą reklaminę pertraukėlę, po kurios grįšime į studiją ir tęsime pokalbį. Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Tęsėme krepšinio zoną su Vaidu Čeponiu ir Rimu Kurtinaičiu. Vaidai, gal tau dabar klausimas. Valteris Tavaresas buvo pripažintas naudingiausiu finalo ketverto žaidėju. Aišku, jeigu būtų Oli triumfavę, tai ko gero Saša Vezenkovas būtų atsiėmęs šį prizą. Tavaresas per pusfinalį ir finalą surinko 59 naudingumo balus, boksas į žalio kyšulį. Aišku, 39 jis surinko pusfinalėje prieš Barsą ir prieš Sertačą Šanly, kuris, kaip kolegos pastebėjo, atrodo iš Basket News, kaip durų kilimėlis buvo tame pusfinalyje, žaidėjas uždirbantis milijoną ar per milijoną. Tavo manimu, ar Tavaresas, prieš Tavaresą galėjo kažkaip Barsą geriau apsiginti, žinojo, kad kas jų laukia juk? Tai aš dar prieš sezoną sakiau, kad Barsai bus sunku laimėti Eurolygą, nes jie kažkodėl komplektuodami komandą nepaėmė aukšto ir fiziškai stipraus centro. Veselį greitą, šoklus, bet ir neturi masės. Šali irgi to irgi. Tai meta tritaškius, bet nėra geri kontakto žaidėjai. Ir iš tikrųjų pritrūko tokio žaidėjo, nes tavo ir ūgio turi, ir masės pranašumais eina kaip tankas. O gynyboje realui padeda apsiginti, kad jie ir zoninė gynyba dažnai naudoja prieš lėtą Tavaresą. Barsos ginklas pick and popai dažnai prieš Tavaresą, bet kai nepataiko Šanly viską prameta, Tobi kažkodėl visai nepakilo pusfinalį nuo suolo. Veselį irgi toks pasimetęs, gana buvo. Taip, ir Tavaresas, polime monstras, sakau, dažnai atrodo kaip dvyliktokas žaidžia
prieš septintokus. Tai. Treneriai ispanai, čia kažkada žurnalistai ispanų lygino Tavaresą su Tkačenka, jūsų laikų puikiai pažįstamų CSKA galiūnų. Ar išvelgėt kažkokių panašumų, abu kaip ir nemeta iš distancijos, po krepšių karaliaudavo, gynyboje labai tvirti. Ar manot, kad Valteris gerokai visą galvą geresnis yra už Tkačenką? Panašumas tai yra turbūt ūgis. Bet, sakyčiau, Valteris yra pagal savo ūgį pakankamai greitas. Ir jūs pažiūrėkit, netgi jeigu ginasi asmeninė gynyba ir žaidžiamas pick and rollas, ir žaidėjas pramuša net ir Valteris, kadangi jis yra truputėlį lėtesnis negu daleiskim žaidėjas. Bet jis visada iš pokrepšio spyrė iš nugaros nublokuoti arba išvėjo tą žaidėją vėl atgal į lauką, turiu omeny, į lauką iš baudos aikštelės. Reiškia, labai geras žaidėjas vien dėl to, kad labai gerai skaito, o ypač kada ginasi zoną, turint tokį baudos aikštelėje, nu praktiškai tie žaidėjai, kurie žaidžia už aikštelės, baudos aikštelės ribų, jie nebijo rizikuoti, jeigu juos praeis, nes ten tikrai stovi vartininkas, kur sutvarkys visus reikalus. Tai, pavyzdžiui, jeigu lyginant su Tkačenka, tai Tkačenka šiuo atveju arti nestovi pagal, sakysim, tą krepšinio eikių, kurį turi Valteris. O treneri, jūsų nenuvylė, Barcelonos bejėgiškumas pusfinalėje prieš Tavaresą, taip, kaip sakot, galingas kūnas, daug talento, vikrus, aukštas, bet juk žinojo, nebe pirmą sezoną žaidžia, žinojo, kur didžiausia galbūt varžovų stiprybė ir nesugebėjo, nežinau, Šaras arba paruošti, arba jo auklėti neišpildyti jo plano. Na, jūs su tais tokiam bedratim, kad komanda neparuošta ar paruošta, jūs pasakykit, jeigu papuoli į ketvertą ir žaidi sezono metu tuos L klasiko, gal 8 kartų su visom taurėm, su Ispanijos čempionatu, tai jau ten visi žino vienas kitą, kai nuluptus ir visada Šaras yra pasiruošęs ir Barcelona buvo pasiruošęs, bet aš manyčiau, jie paprasčiausia nesitikėjo tokio realo pasipriešinimo ir reiškia, sutriko, sakyčiau, netgi psichologiškai vien dėl to, kad dar nemačiau tokioj tvarkingoj komandoj, kurias treniruoja Šarūnas, kad sugriūtų ta organizacija. Jūs prisiminkit, kai liko ten ar 7 taškai ir dar buvo ar 2 minutės, ten buvo viską galima puikiai žaisti toliau, bet buvo ir Loprovidovo skubotų metimų, kitų žaidėjų, aš nežinau, kažkaip viskas sutriko, ta disciplina išsimušė. Na, žinot, kartais sunku treneriui į tokiose stresinėse situacijose įvaryti vėl žaidėjus į tą discipliną, kurie net laikė gal virštusius metus. Na, aš manau, kad tai buvo toks surprizas, netikėtas Barsai, kad Realas taip puikiai žaidė. Na, o vėl grįžtum prie Valterio, na, jisai konkrečiai dominuoja. Ir aš manau, nežinau, aš tik toks man kaip treneriui atrodo, kad vis tik komplektuojantis reikia vieną tokį monstrą turėti, va, gal jisai nežais visą sezoną, gal būtent ant kažkokių komandų, aš galvočiau, kad taip, Barsa buvo lengva, mobili komanda, ir su Veselu prieš akį, bet kaip parodė o šitas čempionatas, tiek Olympiakos su Folu, tiek su Tavare, su Realas, va vis jie išėjo į finalą. Reiškia, vėlgi mes paneigėm tos mitus, kad dideli aukšti žaidėjai ne tiek svarbus, kiek mažesni. Mesgi prisiminkit net patį tą FESą su Plaisu, kai jie tapo čempionai. Plaisas irgi dominavo, jis irgi 2,20 m. Taip, finaliais, tai 24. Vieną tokį turbūt komandui, na, aš tik sakau, turbūt, čia jau tie treneriai turbūt geriau už mane žino, jie laimė Eurolygas. Tai, bet man atrodo, kad vieną tokį monstrą komandą reikia turėti. Vaidai, tai Žalgiriui reikia suskupti Laurynui Biručiui, kuo greičiau ir kuo didesnį kontraktą siūlyti. Gal ir taip. Laurynas Birutis irgi iš tų tradicinių centrų, kuriuos neba jau kai kurie nurašinėjo, nieko panašaus. Dar akcentuočiau tą Mirotičiaus psichologinį sudegimą pusfinalį. Jau ne pirmas ir ne antras, gal trečias finalo ketvirtas, kur Mirotičius yra tuščias, vienas iš 10 metimų. Pusfinalį minus 2 naudingumo balai. 0 iš 7 tritaškių. Taip, pelnyti 3 taškeliai, kur uždirba 4, kiek ten su pusė milijono. Gal net 5. Milijono. Tai yra labai labai geras žaidėjas, bet ne tas krepšininkas, kuris vienas gali nulemti rungtynių baigti. Kaip tarkim, koks ten Larkinas ar
Micičius, nu, ne šį sezoną, kurie individualiai stiprus, jis nėra fiziškai labai stiprus, kad jam duotų kamuolius visus išstumdytų ir ten pelnytų taškus iš baudos aikštelės. Plius nepataikė, neatlaikė į psichologiškai, nėra turbūt labai tvirtas, tai manau, kad tikrai gal yra permokėjama. Ir dar vieną dalyką noriu akcentuoti, Šaras visą laiką, visą sezoną akcentuoja, kad mes turim kentėti, mes turim sunkiai dirbti, o komandoje kiek patyrusių krepšininkų, kurie galbūt jau nori mėgautis ir žaidimu, daugiau improvizuoti, o jiems visą laiką kalama, kad reikia kentėti, reikia arti, reikia sunkiai dirbti, tai gal kažkiek ir nusvyra rankos ir Šaras tų ar virš 100 derinių šitą sezoną, aišku, visų nepanaudoja per rungtynės, gal sakyčiau, reikia laisviau leisti žaisti, bet dabar Šarui, ar, sakyčiau, arba pačią filosofiją reikia keisti, kas labai nelengva, arba treniruoti tokias komandas, kur gal yra daugiau jaunesnių, talentingų, alkanų žaidėjų, bet ne tiek tokių patyrus, nu, iš dalies veteranų kaip Barsai. Nežinau, ką Rimas galvoja. Treneri, jūsų manimu, kas nutiko Mirotičiui pusfinalį, ar čia psichologinės naštos netlaikė, ar kas, nes nebe pirmą kartą, kai jis sudega finalo ketvirtose. Taip, jau nebe pirmas kartas, bet aš gal pasakyčiau kitaip. Visos komandos Mirotičiui skiria daug labai dėmesio. Reiškia, kažkurie žaidėjai turėtų didesnės galimybės parodyti, ką jie gali. Taip, jam yra sunku žaisti, nes visi ruošia gynybose. Aš atsimenu, tai mes su Chimkais, mes viską fokusuodavomės tik tai ant Mirotičiaus, na, o kitus kaip išeis. Na, ne, tai visiškai taip nėra, bet turiu sakyti, kad pagrindas yra jo. Ir jam yra tas sunku padaryti sezono metu, jis tą padaro, o kaip užsismailina sezonas ketvirtose, jam yra sudėtinga. Na, pernai metais mes žinom, jis turėjo šeiminių problemų, ten rimtų problemų. Tai jis nesugebėjo lygiai galo atsigauti sezone. Na, šiemet, jo, klubas stato ant jo praktiškai, na, dėja, jam nepavyko tos rungtynės. Na, bet tai būna, čia nieko nepadarysi. Bet aš manau, kad reikėjo pagalbos gal daugiau iš kitų žaidėjų. Treneri, jūs esat irgi ne vieną didelę žvaigždę treniravęs, toks vienas paskutinių pavyzdžių Aleksejus Švedas be abejo. Ką iš trenerio pusės reiktų daryti, kai matai, kad tavo komandos žvaigždė visiškai neina žaidimas, galbūt Šarui irgi reikėjo drastiškiau elgtis ir pusfinalyje išimti Nikolą, pavyzdžiui, Nikola Kaliničius, dubleris Mirotičiaus, visai gerai žaidė pusfinalyje, 2-3 taškį sumetė ir turėjo plius 6 pagal pliuso minuso, kiek žaidė minučių, tai galbūt jis naudingesnis aikštėje nei Mirotičius. Na, matot, gal pasakysiu tą, kad turėjom nuo ko pradėti. O varžybų visi mes žinom, ką reikėjo daryti. Taip, nėra prieš varžybas, nežinai. Galėjai gal tą, gal ona. Taip, aš turėjau komandui daug žvaigždžių, man turbūt paskutinį sezoną turėjau ar 7 iš NBA. Na ir tada toks keičiasi, sakyčiau, treniravimo būdas. Tu turi labiau prisitaikyti, kažkiek atleisti, pasitikėti žaidėjais, negu jo suvaryti į kažkokį rėmą, kad jie žaistų disciplinuotą krepšinį. Bet aš manau, kad Šarūnas buvo suradęs tą tarpą, jie visai puikiai žaidė visą sezoną, viskas ten su jais buvo gerai. Na, žinot, jeigu tokį atsakymą aš nenorėčiau įsiplėsti apie Švedą, bet jeigu jūs galėtumėt paklausti Sašos Abradovičiaus, kaip jis elgėsi su Džeimsu, tai aš žinau, aš galiu pasakyti, jis iš vis jo neliečia, o aš žinau Sašą Abradovičių kaip trenerį, kuris yra labai disciplinuotas, bet jis negali to žaidėjo, kai kurių žaidėjų negali paliesti, nes tu gero iš jų nesulauksi, kaip etiudis nesulaukė iš Džeimso gero, kodėl Mesina Džeimsą, pavyzdžiui, paleido turint kontraktą iš Milano, nes treneriai nori kažkiek kontroliuoti žaidimo, bet aš manau, Mirotičius nėra toks, jisai paklusnus, jisai moka žaisti krepšinį, jisai europietis, jisai žino, dėl ko žaidžiamas krepšinis, kas yra Eurolyga, kas yra svarbu, tai aš manau, jam paprasčiausia vaikinui nepavyko šitos varžybos, o šiaip, tai na, būna, gal pasakyčiau taip apibendrinti. Strigo, atrodo, Rimas Vaidai, tau tas pats klausimas, ar būtų žiūrovai ir ekspertai nesupratę, jeigu Šaras būtų išėmęs Mirotičių pusfinalyje, tarkime, ar galbūt jam reikėjo mažiau leisti atakuoti krepšį, kai mato, kad neina metimui? Tai Mirotičius toks žaidėjas ir nekartą buvo šį sezoną, kur tūno šešėlį blankiai žaidžia
tris kėlinius ir iššauna lemiamų momentų. Tai Šaras turbūt irgi galvoja, kad Mirotičiaus patirtis padės. Padės perlaužti rungtynes. Čia labai, na tikrai, nelengva kritikuoti trenerį ir tikrai nereikia. Na tiesiog jis toks krepšininkas, kur būna, kad iššauna ketvirtajame kelinėje, bet nu, šį kartą to neatsitiko, gal šiek tiek reikėjo laikyti trumpiau, ar, nu, jis laisvas ir metai, galvoja, kad pramuš, bet nepavyko. Panašu, Rimas grįžo, treneri dabar visi jau skuba skalpuoti, aišku, Šarūną Jasikevičių, beveik sutartinai Ispanijos žiniasklaidas sako, kad jau šitas projektas Šarūnas Jasikevičius Barcelonoje baigsis, nes tas trejų metų jo sutartis irgi po sezono baigėsi, jūsų manimu, ar turėtų katalonai ir toliau pasitikėti Jasikevičiumi, nes per tris sezonus taip ir neiškovojo Eurolygos titulo, ar visgi jau ir pačiam Šarui būtų sveika kažkur kitur pasidairyti ir naujų vėjų paieškoti? Na, čia Šarūnui spręsti, kas jam sveika, bet iš tiesų tai mes kartais per anksti ir per griežtai pradedam teisti trenerius, nes jūs prisiminkit tą sezoną, kai Makabis laimėjo Eurolygą, tai Blatas buvo gal keturis kart ir, reiškia, sulaukęs ultimatumo, jeigu sekančių varžybų nelaimės, tai jį paleis, o jisai ištraukė iki galo ir laimėjo Eurolygą. Na, su Mateo mes matėm irgi, kokia situacija buvo sezono metu, kiek buvo skeptikų, kad Realas žaidžia ne taip, kaip turėtų žaisti. Jis, prašau, jis laimėjo Eurolygą. Jeigu sakyti apie Šarūną ir Barceloną, tai yra puiki komanda, gerai subalansuota. Žaidžia gerai. Ką turiu omeny gerai? Žaidžia stabiliai. Stabiliai gerai tiek savo čempionate, tiek Eurolygoje. Na, aišku, Barcelona ieško titulo, ieško Eurolygos. Jų turbūt netenkina, kad žaidžiam gerai, bet nelaimim. Gal geriau žaist blogai ir laimėti. Tai čia yra klausimas, na, aš nežinau. Jeigu protingai viską mato Barcelona, bet aš tikiuosi, kad mato, aš tai palikčiau Šarūną ir toliau, nes aš matau, kokios tendencijos, kur viskas krypsta. Vaida jau toks vienas ryškus kandidatas Čavi Paskualis, dirbantis Sankt Peterburgo Zenite ir gerai uždirbantis, atrodo apie 2,5 galbūt net milijonų uždirbantis, nebent irgi norėtų iš Rusijos jau nešti kudašių pagaliau ir grįžti į Kataloniją. Ar manai, kad tai būtų permainos į gerą, sakykime, tiek Barcelona, tiek Jasikevičių, kuris, na, ką gero, neliktų be darbo anksčiau ir vėliau? Na, aišku, Paskualio nepuošia, kad šiuo metu, kai Rusija vykdo agresiją prieš Ukrainą, dabar dirba Rusijai. Antrus metus jau karas. Taip, tai tikrai neprideda garbės šitam treneriui, bet pagal savo žinių bagažą tai yra vienas geriausių turbūt Europos trenerių. Tikrai eina į penketuką ar trejetuką, aš taip galvoju. Ir jis daug metų treniravo Barceloną, yra katalonas ir galbūt Barsa jam mokės panašų atlyginimą. Sunku pasakyti. Tai turbūt ir už mažesnį kažkiek sutiktų, nes gal vis tiek namai. Vis tiek namai. Vakarų Europa ir panašiai. Tai. Nu visai kitaip, nepavyko Barsai laimėti Eurolygos per trejus metus, tai na, trenerio keitimas kažkiek galbūt ir logiškas, nes buvo treji metai. Treneri per tą finalo ketvirtą be abejo pirmiausia sirgome už lietuvius ir vienas jų Rokas Jokubaitis kaip ir pradėjo sėkmingai, gal net ir 6 taškus turėjo, gal net ir daugiau pusfinalyje, bet tada įvyko tas nemalonus epizodas, kai jis veržėsi pats susipainio kojos ir veidų trenkėsi parketą, nuskylo du dantis ir ten paliko aikštę. Paskui tęsė rungtynes po pertraukos, bet turbūt jau buvo irgi įsimušęs kažkiek iš vėžių ir nekomfortiškai turbūt jautėsi. Kaip galima įvertinti būtų Roko pasirodymą? Pats sako, kad šis sezonas jam sunkesnis ir netoks stabilus kaip pernai. Na, taip, jam netgi pažiūrėjau dėl trečios vietos irgi dėl labai susiklostė. Nors gal sakyčiau, žaidžiant dėl trečios vietos, tik mačiau tris žaidėjus, kurie norėjo laimėti. Tai Rokas, Kuričius, na ir Abrinėsas gal, kurie ten kovėsi iš ką galėjo. Na taip, bet jūs nepamirškit, kad kiek Rokui yra metų, kokiam lygiai jisai žaidžia ir jam dar yra sunku, kaip slukui, daleiskim, nusprendinėti komandos rezultatą būtent pusfinaliuose ir finaluose. Bet perspektyva labai didelė, jam reikia dar daug patirties, užtikrintumo. Šiaip vienas, kas yra gerai, kad visada stengiasi ir žaidžia maksimum. Na,
jeigu žmogus taip dirbs, vis tiek sėkmė kažkada ateis. Vaida, kitas lietuvis Donatas Motiejūnas irgi stengiasi, bet mažajame finale irgi ne viskas pavyko. Pusfinalyje gavo, mano manimu, nepatogus, o labai varžovą, Mustafa Fala, prieš kurį irgi sunku net savo judesiukus tos visus parodyti, reikia aukštesnį metimą išmesti arba jau labai sklaidinti varžovą. Kaip tau jo pasirodymas ir kodėl Monako taip subirėjo po dviejų kelnių, pusfinalyje turėjo plius 12, bet po pertraukos 2:27 tą ketvirtį pralaimėjo, antirekordiškai ir istoriškai ir atrodo tokie galbūt per daug arogantiški grįžo. Aikštė galvoja, kad jau pergalė kišenė. Ne, gal negalvoja. Čia kritikavom Vokopą dėl polimo, bet tada jo geležinė gynyba. Aš, na, pasimetė Monako krepšininkai, iš vis, na, katastrofišką kėlinį sužaidė. O dėl Motiejūno, sakyčiau, na, jam gerai, kad žaidžia stiprioj komandoje, pateko į finalo ketvirtą, bet jis gauna tikrai labai mažai kamuolių. Daugybė rungtynių žiūrėjau Eurolygoj. Nes yra Maikas Džeimsas, yra Okobo, yra Jordanas Loidas, jiem atrodo per mažą vieno kamolio, tai Motiejūną kartais prisimena, įkiša tą kamolį, nors jis nugarą į krepšį, turi puikų bagažą, techninį bagažą, puskablį, tiek kairę, tiek dešinę gali mesti iš kelių metrų atstumą, jis gautų daugiau kamolių, būtų rezultatyvesnis, bet aišku, paskutinėmis minutėmis jis dažnai išimamas dėl to, kad na, yra kiek perlėtas prieš varžovų pick and rollą. Treneri, dar toks bendras klausimas jums, didžiuojatės turbūt, kad esate kaunietis, kaip jums tas pats faktas ir tai, kad finalo ketvirtas vyko Kaune, kaip Vidas Mačiulis, garsus žurnalistas, dabar rašo, kad turbūt nebesulauks kito finalo ketvirto Lietuvoje. Po daug metų tik tai turbūt grįž tokio dydžio renginys, tai kaip jums toks įvertinimas iš Eurolygos ir šiaip iš Europos krepšinio? Na, aš manau, kad Kaunas yra labai patogus. Vakar daviau interviu Ispanijos radijui, kad Kaunas turbūt bene patogiausias yra miestas rengti tokio rango varžybas. Kodėl? Todėl, kad jisai nėra. Ir ispanų korespondentas sutiko su to. Jisai nėra didelis, jame nėra mašinų trafiko, jame viskas pasiekėme ranka tiek viešbučiai, tiek salė, tiek, sakykime, tas senamestis, kuriuose ten vyksta naktinis gyvenimas. Na, kita vertus, nieks nevyksta, kaip dideliuose miestuose, daleiskime, imkim tą patį Madridą, Stambulą, dar nežinau kokį miestą, kur vyksta ketvirtai. Ten yra šimtai renginių ir tas, sakykime, ketvirtas kaip ir prapuola tuose dideliuose megapoliuose. Na, Kaunas yra idealu, visi myli krepšinį, visas miestas to kvėpuoja, vis sąlygos idealios, aš būtų mano valia kitais metais vėl surenkčiau Kaune. To tikrai linkime, mes irgi lauksime, galbūt Vilniuje kažkada ar kitose miestuose. Treneri, dar toks aktualus dabar klausimas, irgi artėja jau kaip ir vasara, paskui ruduo, vyks pasaulio čempionatas, rinktinės kandidatai po truputį rezervinė, bent jau rinktinė skelbiama, Darius Songaila jungiasi prie trenerių štabo, bet vis tokių garsėja iš mūsų žaidėjų, galimų rinktinės žaidėjų pamąstymų, kad gal šią vasarą reikia palsėti, sunkus sezonas, reikia kitam pasiruošti ir panašiai. Kaip jūs vertinat tokias kalbas? Žinom, kad pats tikrai atidavėt ilgus metus ir daug treniruočių ir daug medalių, aišku, parvežėte į Lietuvą. Na, manau, kad dėl žaidimo nacionaliniai rinktiniai neturėtų kilt klausimų ir aš manau, čia nebūtų teisinga. Aišku, žinau, rungtynių padaugėja, rungtynės įtemptos, žaidėjai pavargę. Na, daug kas traumuojasi, yra daug objektyvių priežasčių, dėl kurių gali gal žaidėjai nežaisti, bet iš esmės tai yra mūsų šalis, ją reikia ginti. Aš nenoriu grįžti į tuos laikus, nes mums buvo garbė grįžti į Lietuvą, mes kovojom dėl kiekvienos vietos ir tuo metu buvo tokia, gal sakysim, tendencija, kas nepapuolė, tai verkė, o dabar taip kažkaip biškite lengvai visi žiūri, pavargęs, nenoriu. Na, aš manau, per prievartą tu rezultato nepasieksi, gal tada reikia surinkti tuos, gal ne tokio lygio žaidėjus, gal norinčius laimėti, bet tuos, kurie dirbs ir sieks pergalės. Aš galvoju, na, čia viskas yra natūralu.
Ir pabaigai po vieną klausimą, kiekvienam iš jūsų, Rimai, Alitaus Vulfs nepateko į LKL pusfinalius, kurie dabar ir vyks arba prasidės. Vaidas perdavė, kad kalbėjo su jumis telefonu ir sakė, jūs sakėt, kad tikrai apmaudu dėl to yra. Dėl ko apmaudžiausia, kad tikrai komanda turėjo būti pusfinalyje, ar būtumėt jūs ją atvedęs į pusfinalį, dėl ko tas apmaudas jums didžiausias? Na, visų pirma, galėčiau pasakyti, komanda labai gerai dirbo, neturiu jokių klausimų, tikrai mes daug dirbom ir aš žinau, apie ką buvo kalba ir kitiems buvo sunku, bet mes neturiu nei vieno priekaišto, nei vienam žaidėjui. Ir įdėjom labai daug darbo ir manau, kad buvom labai teisingam keli ir mums tikrai reikėjo išvysti tą rezultatą. Gal truputėlį pavėlavom su komplektacija, kaip minėjau, tik kovo pabaigoj, bet komanda buvo puikiai sukomplektuota. Ir na, aš regėjau juos finale. Nenorėčiau sakyti, ar tai būtų buvęs Kurtinaitis ar Kemzūra, bet pati komanda buvo sukomplektuota visai puikiai. Na, gaila, kad tiek daug darbo buvo įdėta ir komanda iškrito pirmam raundui. To man gaila. Nors čia visokių pasiskaitau, čia dovana Kurtinaičiui, čia nebuvo man dovana. Aš niekada nesidžiaugiu, jeigu kaimyno karvė nudvėsiu. Taip, kad aš tuos žmonės pažinojau, aš už juos sergu, na, kaip ten įvyko su pačiu manim, taip jau įvyko, nieko nepadarysi, bet šiaip paikinu gailiu. Vaidai, ir dabar pusfinaliai vyksta, ar išvysime LKL trumpai klasikinių finalą tarp Ryto ir Žalgirio? Eurolygos finalo ketvirtas parodė, kaip sunku ką nors prognozuoti. Ta pati Jonava garbingai kapojasi, 0-18 pradėjo rungtynę su Ryto, galė sumažino skirtumą iki 3 taškų ir jau viskas buvo ant ribos, jisai galėjo pasibaigti tas mačas. Ir aš spėju, kad 7bet lietkabelis Žalgiriui kažkiek pasipriešins. Matom, kad kurie žalgiriečiai nelabai turi motivacijos su Nevėžiu, tikrai ten žaidė atsainiai, gal kai kurie Brasdeikis, kai kurie kiti. Čia su stipresnių varžovų gal mobilizuosis žalgiriečiai. Sunku pasakyti, bet manau, kad tai nebus lengvas pasivaikščiamas Žalgiriui šita serija. O Jonavai, kadangi labai trumpas suolas, gali ir pritrūkti jėgų šitoj serijai. Kągi, ačiū Vaidai, ačiū treneriui, geros žvejybos ir geros vasaros. Iki. Iki. Iki kito pirmadienio. Iki. Septyni bet. Seven bet kazino. Septyni bet. Seven bet kazino. Septyni bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.